Jo, yra aktualu kelti savo vibraciją, kelti tą savo sąmonės virpesį. Bet irgi ne dėl to, kad tu esi kažkas mažiau ir tau reikia tapti kažkuo, vėlgi iš tų tokių iliuzijų. Nes taip, taip kaip dabar esi, turėsi jau tas tą aukščiausią vibraciją. Tas begalybės dažnis, kuris pasireiškia kaip visiška ramybė. Tu taip pat turi ir savo santykinę tą vibraciją, kuri gali tarytum keliauti per skirtingus dažnius. Gali tarytum keliauti per save. Čia, jo, ir tame yra aktualumas. Kelti tą virpesį ir taip susiderinti su savim, susilieti savo suglaudintą santykinį su absoliučiu, glaudesnį tokį ateitį patyrimą. Matika, kaip ir sakau, kreipia tą mūsų seksualinę energiją. Glaudesnį ryšį tarp kūno ir dvasios ir tą vienybės atradimą, kas viską jungia. Taip, ir tada, sakau, pas kiekvieną iš mūsų yra skirtingas tas vedimas. Dėl to, jo, kaip ir už viską, svarbiausia siekti savo branduolio rezonansų. Tai, kas tave labiausiai kelia, būtent. Esamu metu, kokie pasirinkimai jaučiasi natūraliausiai, tikriausiai, geriausiai. Ir taip, ir tada irgi su sąmoningume būti lengva, nes tai yra tavo kelias ir tai tau kelia džiaugsmą. Ir tu pilnai į tai įsitrauki ir po kažkiek laiko pamatai, kad tu nebeturi laiko jokiom problemom įsivaizduoti. Sakai, nebeturi tam laiko, per daug mėgaujiesi savimi, savo gyvenimu. Tas kėlimas, sakau, tai yra tiesiog buvimas savame ritme, galima taip sakyti, kur yra vat, irgi viskam savo vieta ir savas laikas, kur tinkamu metu tu jauti, kad geriausia yra pailsėti, kitu metu tu jauti, kad geriausia yra aktyvuotis ir kažką aktyviai, tarkim, kurti. Daryti, mokintis ir panašiai. Viskas įtraukia. Viskas susidėlioja savas proporcijas ir sakau, ir čia nereiktų su niekuo lygintis, nes pas kiekvieną iš mūsų gauti pasireiškia savitai. Kas rezonuoja, kas rezonuoja ir apsupti savęs tais visais atspindžiais, kurie mums rezonuoja. Kreipti dėmesį kažkokius rezonuojančius archetipus, rezonuojantį meną, viską, rezonuojančią aplinką, rezonuojantį darbą.